Sveiki, mes esame grupė Part Time Porn. Esame iš Vilniaus, o jeigu tiksliau, tai mes esam Pašilaičių siaubas. Red Bull turbas, tai yra tokia vieta, kur yra autobusiukas, o ant to autobusiuko gali pasirodyti grupės. Grupės, kurios galbūt niekada nesitikėjo, kad jų kažkas klausysis daugiau negu sesė su mama. O šiandien netgi klausysis pusė Vilniaus, pavyzdžiui, mūsų. Tai čia labai didelė mums galimybė ir labai ačiū visiems. Tikėmės padidinti Facebook'e žmonių skaičių plus 200. Iki 600 bet. Jo, po šiandien. Sveiki, mes esam grupė Džindžis Indikatas, Red Bull'o turbusė ir... Man pačiam asmeniškai teko patį Red Bull'o turbusą matyti Vokietijoje lygiai prieš metus ir net negalėjo pagalvoti, kad taip greitai gali atkeliauti turbusas ir į Lietuvą. Smagu, kad mes galime būti su sindikatu visą šitą turą dalimi ir kas svarbiausia, prie mūsų prisijungia grupės, kurios galbūt neturi didesnių, kaip sakant, progų sugroti didesnėse scenose. Kad aš jūs tiek gersuau savo vokiečių gatvėj! Hei, hei, hei! Kad aš jūs tiek gersuau savo vokiečių gatvėj! Hei, hei, hei! Kad aš jūs tiek gersuau savo vokiečių gatvėj! Hei, hei, hei! Kad aš jūs tiek gersuau savo vokiečių gatvėj! Žiūrėjai! Patarpo sakos dienos pamokslų, kodėtos vaidų į metalus, gersinė pritikės, Sveiki, mes esam Red Carpet Disaster iš Vilniaus, dalyvavom Red Bull Turbas renginį. Manau, kad Red Bull turbas yra geras dalykas prasimūšti jaunosim grūtam, pavyzdžiui, kaip mes. Sužinojom per Red Bull per internetą reklamui, kaip tam būna mažas skiltelės. Vat ten ir nusprendėm visi kartu užsiregistruot ir labai apsidžiugiam, kaip patekom. Hei, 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 pradėsiu tiek, kiek suvavau savo mokėčių gatvėj.